27-ajame rajono savivaldybės tarybos posėdyje patvirtinti 49 sprendimų projektai. Vienas klausimas dėl vietos gyventojų apklausos rezultatų apie aplinkos tvarkymą atidėtas. Taip pat toliau bus svarstomas Šėtos gatvės gyventojų prašymas uždrausti sunkiojo transporto eismą šioje gatvėje. Nepritarta ir siūlymui padidinti 20 centų per dieną prailgintos dienos grupės lankančių vaikų įmokas. Kiti sprendimai patvirtinti. Svarbiausias sprendimas dėl biudžeto pakeitimo – užtikrino visų ugdymo įstaigų darbuotojų atlyginimus, taip pat didėjo asignavimai socialiniams paslaugoms. Visgi daugiausiai priekaištų sulaukė 70 tūkstančių eurų paprašę tarptautinėme FIBA taurės turnyre dalyvaujantis krepšininkai ir 30 tūkstančių darbuotojų atlyginimams kilstelėti ketbusas. Po ilgų diskusijų buvo atsižvelgta, kad sumažėjus keleivius rautams ir per porą metų autobusų parką atnaujinus net 17 naujais autobusais, tad būtina atsižvelgti ir į vairuotojų poreikius. Dar viena gera naujiena, kad miesto gyventojams iš aplinkos ministerijos skiriama 100 tūkstančių eurų prisijungimui prie vandentikio tinklų. Dar 30% lėšų pridėjus savivaldybei prie vandentikio ir nuotekų sistemos lengvatinėmis sąlygomis prisijungs apie 120 abonentų. Bloga žinia, kad didės atliekų tvarkymo mokestis, nes didėja taršos, atliekų deginimo ir mechaninio bei biologinio atliekų rūšiavimo sąnaudos. Aš galvočiau, kad labai svarbus buvo sprendimas dėl biudžeto tikslinimo, nes visą laiką pinigai žmonėms yra įdomu ir aš tikrai galiu pasidžiaugti, kad taryba patvirtino labai svarbu, reiškia, biudžeto pakeitimą, tai kad mūsų švietimo įstaigų darbuotojams bus skirta 12 mėnesių atlyginimai. Nes metų pradžioje, nežinodami tiksliai, kaip seksis vykdyti biudžetą, buvo numatyta tik tai 12 mėnesių mokos fondas, reiškia, mūsų iki mokyklinėm įstaigom ir neformalaus ugdymo švietimo įstaigom. Tai dabar, kada mes pamatėm, kad mūsų biudžetas vykdomas gerai, visos mūsų įstaigos darbuotojai galės įsimokėti pilnai 12 mėnesių atlyginimus, ko nebuvo dar niekad. Niekad nebuvo mūsų Kėdainių rajono savivaldybėje. Tai tikrai gera žinia, plius ir bus pinigai jam įstaigom paskirti pilnai, kad atsiskaitytų su šildymu, su elektra, komunaliniam paslaugom, vandeniu, tiekimu. Taigi aš galvoju, kad įtampos mūsų įstaigos, finansinės įtampos gruodžio mėnesį neturės ir galės gerai, linksmai sutikti naujosius metus. Toliau, aišku, svarbus klausimas buvo dėl komunalinių atliekų tvarkymo įkainio kelimo. Tai aš noriu visiems kėdainiečiams pasakyti, kad tai ne mūsų, ne savivaldybės iniciatyva. Tai atsirado ta iniciatyva iš Kauno regiono atliekų tvarkymo centro, to vadinamo KRACO, kadangi vyriausybė yra priėmus naują papildomą mokestį už atliekų gabenimą į savartynus. Ir ta mintis jų buvo, kad tas mokestis skatintų kitaip tvarkyti atliekas, o tas kitaip tai turėjo būti jos deginamos. Deja, iki šios dienos vyriausybė taip ir nesugebėjo, reiškia, nei Kaune, nei Vilniuje šitų deginimo gamyklų pastatyti ir mokestį vis dėlto paliko. Taigi KRACAS atsidūrė tokioje situacijoje, kad jie paprasčiausiai neišgyvens ir kreipėsi į mus, kad palaikyti jų tą siūlymą, bet čia mūsų vienų balsas nelėmė. Tą sprendimą galutinai priiminės Kauno regiono savivaldybių atstovai, tai 6 savivaldybių, Kauno miesto, Kauno rajono, Kaišiadorių, Raseinių, Jonavos ir Kėdainių, ir tik tai po to arba jis įsigalios, arba neįsigalios. Taip pat turbūt buvo svarbus sprendimai tai, kad pasikeitė kaip kurių komitetų pirmininkai ir pavaduotojai, tai konkrečiai reiškia mūsų žemės ūkio komitete. Buvo pirmininkas Algimantas Kižauskas, vietoj jo išrinktas naujas pirmininkas, tai Saulius Sinickis, taip pat verslo komitete mūsų pavaduotojai pasikeitė, vietoj Adelės Štelmokienės Juozas Baniota tapo komiteto pirmininko pavaduoto ir sveikatos ir socialinių reikalų komitete vietoj Jūratės Judickienės Vilma Šniurevičiūtė. Tai va, tokie pasikeitimai yra, nes gal paklausyt, kodėl vis dėlto tie pasikeitimai buvo. Paprasčiausiai šitie tarybos postai, tai yra mero pasitikėjimo
postai, aš teikiau reiškia, siūlymą komitetam, kad tie žmonės prarado pasitikėjimą, kurie dirbo tam komitete, todėl pasiūliau kitus. Tai Jūratė Judickienė ar prarado pasitikėjimą? Nu ne, tai kaip tik vat, iš tų, ką minėjau, tarybos narių, tai vienintelė, kuri neprarado pasitikėjimo. Paprasčiausiai jinai atsisakė komiteto pirmininko sveikatos ir socialinių reikalų komiteto pirmininko pavaduotojų pareigų dėl to, kad jinai pareiškė norą pereiti į ekonomikos ir biudžeto komitetą. Tai tik tai tiek. Janinos Monkutės Marks muziejoje galerijoje atidaryta panevėžiečių Indrės ir Remigijaus Kriukų ypatingo grožio meninio stiklo darbų paroda tarp dangaus ir žemės. Autoriai jau ne vieną dešimtmetį kūrė stiklo skulptūras studijoje Glass Remis, o šioje ekspozicijoje surinkti pastarųjų metų kūriniai, bei šiais metais tarptautinėje mugėje Art Vilnius komisijos apdovanota ir žiūrovų simpatijas pelniusi instaliacija 4 dienos Marse. Kūrėjai minėjo, kad stiklas žavi savo plastiką ir nenuspėjamumu, o parodai parinkdami žemiškųjų ir kosminių temų kūrinius, norėjo pakviesti žiūrovus paklaidžioti mintimis tarp dangaus ir žemės. Visą savo tą kūrybinį kelią, tai aš asmeniškai tai ir domiuosi tuo stiklu ir ieškau jo įvairiose šalyse, įvairiose planetose, kaip sakėte, ir vadinasi mūsų, va čia yra tarp to planetų sukurti mūsų kūriniai, kuriam technologijom. O įkvėpimas tai atsiranda ir šalia atstovinčio žmonos, ar, kaip sakyt, gamtos, ar tavo kelionių metu į Marsą, ar kur, ir va taip ir gimsta visi tavo, kaip sakyt, gyvenimo sufleriai yra. Mano gyvenimo kredo yra, kaip sakyt, stiklas. Aš neskaičiuoju jo, bet, kaip sakau, yra mano darbas, mano hobis, tai turbūt daug. Mes čia grinai rodome tą savo skulptūrinę tokią kompoziciją tarp dangaus ir žemės. O visi įpratė, kad stiklas tai yra taikomasis ar ten utilitarus. Mes norim įrodyti, kad tai nėra tas, kad tai yra būtent tik yra pati tauriausia medžiaga, iš kurios gali daryti skulptūras, visą tai, ką ir kiti daro. Planetos visi, dėl ko, kaip sako žmogus, nori įsilaisvyti, jis keliavo kažkur kažko ieškodamas, tai ten irgi keliauja, ieškai po planetas ar ką yra, nu, kitas nepasitenkina žemiškom dovanom ir nori kažko kito. Marse, tai aš tas skulptūras iš ten parsivežiu ir dar norėjau vežtis daugiau, bet paskui man žmona vieną kartą pasakė viskas, parduodi savo nekilnojamą turtą, kurį turėjau tenai. Sudraskė mano nuolatinį biletą į Marsą ir aš grįžau į realybę dabar kartu, va čia taip. Sako, grįžk į žemę, tai dabar aš kaip į žemiškus darau. Kiekvienas jis reikalauja dėmesio ir atskiria to apšvietimo, patekimo ir, kaip sakyti, ir aplinkos ir, kaip sakyti, ta mūsų instaliacija 4 dienos Marse, tai ten ypač daug reikalavo to pačio patekimo ir, sakyčiau, ta marsiška muzika, ne muzika ar garsus, aš kai vadinu Marso Pink Floydus, aš labai džiaugiuosi, sukūrė žmona labai nuostabę tą Pink Floydų Marso muziką, tai aš sakau, tas va visas kartu ir dar ta pati nuotaika atsiras dar efektų pagalba, tai jūs irgi pabūsit Marse. Stiklas sužavėjo universalumu savo kaip medžiagos, savo paslaptim, iliuzija, optiškumu, peršviečiamumu. Ir tom galimybėm, kad gali iš jo bet ką sukurti, kad tavo fantazija leidžia ir ką sugalvoja. Nepaisant to, kad ta idėja nešiojasi jau kažkurį laiką galvoje, technologinis procesas reikalauja tam tikrų žingsnių, kurie yra laiko atžvilgių labai ilgi. Aišku, nuo gabaritų priklauso, kuo didesnis kūrinys, sakykime, tuo ilgesnis procesas. O jeigu kalbėti apie technologijas, šioje parodoje matysite optinio stiklo šaltą apdirbimą ir karšto stiklo formavimą, liejimą. Ir formavimą, ir liejimą, tai dvi skirtingos technologijos. Būna visaip iš tikrųjų ir daugmaž esi numatęs, kas turėtų būti ir kaip tu įsivaizduoji, bet stiklas dažniausiai parekomenduoja savo variantų. Būna aišku, kad dėl technologinių niuansų suskyla, sakykime, tam tikroje studijoje dirbant, kai nesi savo vietoje, nu, sakykime, svetimoje studijoje, tai vėlgi nežinodamas tų technologinių visų niuansų gali padaryti klaidą, bet visumoje tai yra toksai nuolatinis procesas, kada turi
neužsnausti, neužmygti ir būt budrus kiekvieną sekundę. Iš tikrųjų, tai čia, ką matome, nėra labai daug. Būna parodas, kurias vežame tikrai tonomis, su vadinome furite. Mes juokaujamės iš tikrųjų kaip furistai, nes dažniausiai vežamės ir savo įrangą, savo piedestalų, savo apšvietimą. Jis yra tikrai specifinė medžiaga ir reikalaujanti tam tikro pateikimo. Miesto arenoje iškilmingai paminėtas Kėdainių krašto ūkininkų sąjungos dešimtmetis, į kurį susirinko ne tik šios organizacijos steigėjai bei aktyviausiai nariai, bet ir rajono vadovai, žemės ūkio srityje dirbančios įmonės bei svečiai iš kitų rajonų. Kėdainių krašto ūkininkų sąjungos pirmininkas Virmantas Ivanauskas pasidžiaugė, kad per šiuos metus nuveikta daug svarbių organizacinių darbų, nes vieningi žemdirbių reikalavimai išgirstami ir Seime, ir vyriausybėje. Ūkininkų šventė pirmiausia skirta mūsų dešimtmečių paminėti. Nors su žmogu lyginant, be abejo, čia labai nedaug yra tas 10 metų, toks mažiukas paauglys, bet lyginant, ką mes padarėm tiek rajoną žemės ūkį, tiek Lietuvos mastu, tikrai esam daug padarę. Tai nuo visokių mokesčių reformų iki kažkokių žemės pardavimų ar kažką panašiai. Ir mūsų organizacija ne vien kovoja dėl žemės ūkio, ne vien mes esam lobistai savo, bet tuo pačiu mes ir dėl kaimo kovojam. Dėl kaimo žmonių, dėl kaimo kelių, dėl melioracijų, dėl tų pačių mokyklų. Visur mes stengiamės dalyvauti ir sakyti savo nuomonę. Patys ūkiniai esam ir tų bendruomenių nariai. Tai svarbu ne tik žemės ūkis, bet svarbu kaimas. Kadangi šitą šventę suorganizavo ūkininkai iš savo lėšų, bet kas nori prisidėti prie mūsų šito šventės, tai gali paremti mūsų poliklinikų vaikų skyrių. Ir labai džiugu, kad tikrai nemažai firmų, kiek žinau, jau yra surinkta virš 2000 ar apie 2000. Tai yra tikrai nemaža suma, kas yra iš tikrai labai džiugu. Šventės metu buvo apdovanoti ir konkurso metų ūkis nugalėtojai, kaip visuomet atsižvelgta į ūkininkų kvalifikaciją, veiklos rezultatus, apsirūpinimą techniką bei ūkininkavimo tęstinumą. Pirmoji vieta šiemet atiteko Jono Talmanto ir jo sūnų Ovidijaus ir Pauliaus ūkiams. Antroji vieta pripažinta Valerijos ir Alberto Petrovičių ūkiui, šalia kurių kūrėsi ir du sūnus, Gytis ir Darius. O trečioji vieta Jolantos ir Augio Katinų ūkiui. Nominantai džiaugiasi pripažinimu, tačiau pasakojo, jog ūkininkauti nėra lengva. Ne tik gamtos išdaigos, bet ir nepastovios produkcijos supirkimo ar trašų kainos kartais yra tikras galvosūkis. Manyčiau, bendras ūkis tai yra 1100 hektarų, po 400 neišeina, tai mes praktiškai yra vidutinis ūkis Lietuvos, o įtraukti į žemės ūkį vaikus. Papuolė grįžo vienas iš Airijos, kitas iš Anglijos ir pamatė, kad čia mažiau lietaus negu Anglijoje pjaunant kalafiorus ir nebenorėjo daugiau važiuoti, teko sukurti ūkis ir dabar pasiklausęs, ar norėtų važiuoti, sako, gyvenime nebevažiuotumėm. Pas mus demokratija. Jonas pasakė, kad dirbsi čia ir viskas. Ir nebuvo ten didelio pasirinkimo jiem. Taip, kad su tėte nėra palauk. Ar daug įpareigojimų tokio didelio ūkio šeimininkai? Nemažai, aišku, kad nemažai. Visokių būna tų variantų. Ir šiaip, ir greitai čia, ir dabar, ir nėra kada čia ruoštis. Taigi reikia viską daryti. Ne pareinai darbo, jinai visas registruoja sąskaitas, atsiskaitimus, kas, ką mes turim skolingi, kas mums skolingi, kam pavedimus daryti, viską tvarko žmona, tai vis dėlto sekti pinigus nėra taip lengva. Ir žiūrėti, kad jų nuo metų pradžios iki galo užtektų visiems. Padėjai visi su mumis va kartu. Nuo mažens jaunimas dirba kartu, tai ir susidomėjęs. Ir o technikos tai palei ūkį, kaip ir kombainai, ir traktoriai. Yra ir su europinė parama, yra ir be europinės paramos pirkta. Matot perspektyvą visgi? Jau kai pradėjom, nėra kur trauktis dabar. Labai šaunu, kai įvertina, tikrai gerai jaučiamės tada. Ūkis įkurtas 1999 metais, sausio 12 dieną, tai jau bus 18 metų. Ir ūkininkaujam 450 hektarų žemės, o kultūros mišrios javai, žeminiai vasariniai, rapsai, cukriniai runkeliai, bulvės, turim ir agurkų. Iš tikrųjų plaukė, va praeitą naktį baigėm cukrinius kasti, tai labai pasisekė, išvežėm iš lauko į kaupus, o bulvės tai lieka. Šiaip visumoje 12 hektarų, kai kurie yra pravažiuoti, šiek tiek paimta, o neimta, tai 5. Ūkininkaujam nuo 92 kažkur, tai sekasi neblogai. Verčiamės augalininkystę. Grūdinės kultūras
pirmus metus auginu cukrinius, nežinau dar kas ten gausis. Ar reikia investicijų norint? Nu reikia. Žinot, kiek technika kainuoja, nu įlūšta, trašas brangsta, grūdai pinga, tai tokias problemas. Ar daug turit pagalbininkų iš viso, kaip sekas tam ūkiai? Dabar technika galinga, technika protinga, ne tiek daug kitų rankų reikia. Daugiausia mes, kai 100 hektarų, tai daugiau šeima. Mes du vaikai, dabar jau žentą turim, tai to anūką turėsim. Tai gerai tam kaime gyventam, nelabai. Gyvenom ir mieste, bet kaime geriau. Gavom paramą vieną projektą, traktorių, priekabas ten, padargus. Maždaug viską turim, ko reikia. Ir smagu, kad įvertina, kad pastebi, kad stengiasi. Labai malonu, aišku, paskatina ir stengsimės dar toliau. Pasitemti yra kur dar, iki pirmos vietos. Šventėje žemdirbius sveikinęs Kėdainių rajono meras Saulius Grinkevičius akcentavo mūsų krašto žmonių darbštumą ir atsakingumą. Pirmiausia, noriu pasidžiaugti mūsų Kėdainių krašto ūkininkais, nes tikrai drąsiai galiu pasakyti, kad tai yra patys stipriausi, patys darbščiausi, patys profesionaliausi ūkininkai visoje Lietuvoje. Tai garantuoju tikrai 100%. Iš tiesų smagu, kad švenčia 10 jubiliejų, kad tas tradicijas savo jie puoselė ir tęsė. Iš tiesų gerai, kad po to darbymečio, sunkaus darbymečio, jie susirenka, pabūna kartu, pasidžiaugia, pasilinksmina. Tai tikrai labai šaunu ir tikrai reikia padėkoti ir Virmantui Ivanauskui, mūsų ūkininkų sąjungos pirmininkui, kuris tas tradicijas puoselėja, nes visą laiką labai daug priklauso nuo vadovų, kaip jie į tuos dalykus žiūri. Aišku, reikia džiaugtis, kad mūsų ūkininkai yra neabejingi ir bendruomenių problemom. Aš iš seniūnų girdžiu labai dažnai, kaip jie sako, vat, mano seniūnijoje ūkininkas vienas, antras padėjo, tą padarė, ten kažką tai pavežė, kažką kelių sutvarkė. Tai tikrai ūkininkai su bendruomenėm bendrauja tikrai labai glaudžiai, jie tikrai jaučiasi tais pilnaverčiais savo bendruomenių nariais ir tai taip pat yra labai džiugu. Taip, šiemet metai buvo sunkoki, kaip aš sakau, turbūt ne viena mūsų ūkininkui, dar vienas kitas ir žilas plaukas dėl to, reiškia, atsirado ant galvos, bet nėra tai blogai. Iš tiesų, kada statistiką pasižiūrėjau, tai, sakykime, kaip mes kaip tikri lietuviai, pas kaimynus ir blogiau yra, Panevėžio rajono ūkininkai tikrai daugiau nukentėjo. Tačiau taip, tai sunku ir aš matau didžiausius sunkumus tai kitais metais, kada kitais metais nesuartas žemės reikės pavasarį dirbti, reikės vasarojų sėti, tai gali būti ir atsilieps, sakysim, derlių ir kitos problemos atsiras. Tačiau aš tikiu mūsų ūkininkais, jie visą laiką randa išeitis, randa priemonės, kaip išspręsti savo problemas. Keleriškių bendruomenė įvykdė socialinės apsaugos ir darbo ministerijos finansuojamą projektą Keleriškių kaimo bendruomenės iniciatyva skirta sporto ir laisvalaikio zonos įrengimui ir jos pritaikymui gyventojų poreikiams, kurio metu buvo pastatyti net 7 lauko treniruokliai, 2 supinės ir 1 laipynė mažiesiems. Projektą vykdžiusios bendruomenės lyderės minėjo, kad prie aikštelės įrengimo daug prisidėjo patys žmonės. Ūkininkai Vilmantas Voveraitis ir Gintautas Ramanauskas išlygino ir suformavo aikštelę. Bendrovė Laumetris pagamino tvirtus ir patogius suoliukus, o visi bendromis jėgomis sumontavo treniruoklius. Tai dabar yra pastatyta yra 7 sporto treniruokliai, taip pat yra 2 supuoklės ir karstyklės vienos vaikam. Tai iš viso 10 vienetų būtų. Skirta 5085 eurai. Finansavo Lietuvos Respublikos socialinės apsaugos ir darbo ministerija. Naudinga, todėl kad galės vaikai ir suaugę žmonės susiburti į vieną tokį bendrą ratelį, turėsim kur ateiti ir pasportuoti, ir laisvalaikį praleisti. Ne vien sporto, čia galimės ir tiesiog va, taip, laisvą laiką praleisti. Yra dar bendruomenės namai, jie šiek tiek yra toliau nuo kaimo, tai mums yra biški sudėtinga tenai. Čia bus arčiau visų mūsų. Planuojam ir šventės šviesi, aišku, kad ir pačius naujus metus, ar kažkokius, ar dar kažką. Planuojama. Mes Keleriškiuose neturėjom tokio dalyko, tai vat ir nusprendėm jį pasidaryti. Ir vaikų poreikis buvo labai didelis ir matom, kad yra susidomėjimas ir vyresnio amžiaus žmonių. Tai tuo džiaugiamės ir norim, kad jinai būtų, prigytų ir visi kartu ją prižiūrėtume. Neliktų man ar seninaitėj darbas, bet visų mūsų, kad būtų ta aikštelė. Bendruomenės narių turim 74. O gyventojų daugiau yra. Bet ir bendruomenės narių nėra jau tiek mažai. O užsiima bendruomenė? Daugiau jaunimo turi, ar vyresnių kažkokias socialinės paslaugas?
Šiaip tai su jaunimu, daugiau dirbam su jaunimu ir jie aktyvesni pas mus yra, bet džiaugiamės ir pagyvenusi. Biblioteka, kur tai eina vyresnio amžiaus žmonės, tai kad bendraujamės netoli miesto, tai mums to tokio, nu, nesam giluma kaimo, tai mes daugiau gal remiamės į tą miesto pusę, bet smagu, susitinkam ir čia. Keleriškėse gyvena apie 400 žmonių, čia itin daug jaunų šeimų, tad laisvalaikio ir sporto aikštelė tikrai pradžiugino jaunimą. Yra labai daug mažesnių vaikų, o tokių kaip mūsų metų, tai labai mažai. O ką veikiam? Tai vaikštom po vakarai išvaikštom po Keleriškės. Reikalinga šitą aikštelę? Reikalinga. Bus dabar daugiau ką veikti ir pasisėdėti čia soliukai yra labai faina bus. O kokia nuomonė, ką jaunimas? Iš tikrųjų, tokie treniruokliai yra labai svarbu. Galės sportuotis ir seni žmonės, ir jauni vaikai galės suptis ant sufinių. Smagu labai. O renginių kažkokių švenčių būna Keleriškės? Žinoma, būna. Visada darom, kai tik randam progą, darom. Sakė, dabar jau galėsi čia kažką daryti. Ar parodysit kažkokią iniciatyvą jaunimas, kokias varžybas organizuoja? Žinoma, būtinai parodysiu. Kėdainių rajono savivaldybės meras Saulius Grinkevičius džiaugiasi, jog ši bendruomenė savo iniciatyvą įsirengė sporto aikštelę ir nuolat ją prižiūrės. Man, kai žinot, kas patiko, kad jie patys paruošė tą projektą, nelaukė ten iš savivaldybės, nelaukė iš kažkokių, tai sakysim, kitų organizacijų, sužinoja, kad socialinių reikalų ir darbo ministerija skyrus virš 400 tūkstančių eurų mūsų Kėdainių rajono savivaldybei. Tai pradėjau ruošti projektus ir Keleriškių bendruomenė viena iš tų aktyviausių buvo ir viena beveik iš pirmųjų, kuri ir užbaigė tą projektą. Tai aš tikrai džiaugiuosi ir aš galvoju, kad gal šiandien ne pati tinkamiausia diena, bet vasara. Tai aš tikiu, kad čia bus ne tik vaikų, bet bus ir suaugusių, kurie nori pasportuoti, aktyviai praleisti laisvalaikį. Tai linkiu, kad ta aikštelė būtų visą laiką pilna. Šią savaitę Janušovos ir aplinkinių gatvių gyventojams teko susidurti su dviem agresyviai nusiteikusiais palaidais šunimis, kurie ne tik gąsdino praeivius, bet ir sudraskė netoli gyvenančių žmonių antis ir net kėsinosi į avis. Miesto seniūnas Valentinas Tamulis minėjo, kad sodyboje nepavyko rasti šunų savininko, tad jie buvo sugauti ir jais rūpinasi gyvūnų gerovės tarnyba PIFAS. Iš Kėdainių policijos komisariato, iš Remigijos Blandžio, gavau prašymą tokį, kad padėti, kad yra problema Janušovos gatvėje 103 numerį. Ir iškename, kadangi antrą dieną policijos ekipažas skyrė čia vien dėl to, kad žmonių saugumą užtikrinti, nes vakar, kiek suprantu, čia buvo užpulta moteriškė palaidų šunų lakstančių. Buvo, tai man pačiam teko šnekėti su tą gyventoje, kad vakar jai vieną antį liktai sudraskė, šiandien 12 ar 13 jau sudraskė. Na ir iš tikrųjų šito adresu būdavo ir anksčiau čia gaudama tų nusiskundimų, kad tie šunys ištrunka ir laksto. Pasižiūrėjęs, kokia yra tvora, tai aš nenustembu, kad iš tikrųjų tie šunys patenka į... Nu, į viešąją erdvę, sakykime taip, už sklypo ribų. Situacija gavosi tokia, kiek žinau, kad savininkas iš tikrųjų yra nuteistas ir yra uždarytas. Dėl to gavosi šuniukai kaip ir be priežiūros, nes čia liktai gyvena liktai tėvukas to gyventojų, bet kiek suprantu, po pensijos kažkur tai švenčia, nes namuose iš tikrųjų nieko nerasta išskyrus katinus. Na, o šunys susisiekė su savivaldybės gydytoja ir kadangi tarp savivaldybės ir to šunų organizacijos PIFAS pasirašyta yra sutartis, tai buvo kreiptasi į juos, kad padėtų išspręsti tą situaciją. Tai atvažiavo moteriškė, matosi, kur rimtai pasiruošus. Jinai paprasčiausiai vieną šunį pagavo tą. Jie va tenai viršuje, antram aukštė, tais laiptais pasirodo užlypė, tie šuniukai ten gyveno. Vieną ir antrą po to taip pat pagavo. Tai va policijos darbuotojai padėjo įkelti į mašiną ir tai problema tapo išspręsta. Ir dažnai gaunat nusiskundimų, kad va netvarkingai šunys. Deja, mieste iš tikrųjų yra problema su palaidais šunim, kurie iš tikrųjų gal ir be šeimininkų, vat, jeigu tam vadinamam kariniam miestelį, tai iš tikrųjų ten dažnai matosi 3-4 laikstosi palaidė ir ten, kur individualūs namai, ten yra problema iš tikrųjų su palaidais šuniukais. Gyvūnų gerovės tarnybos PIFAS darbuotoja Greta Linkė pasakojo, kad gyventojai dažnai skundžiasi palaidais šunimis, tačiau tokių agresyvių ir neprižiūrėtų gyvūnų pasitaiko retai. Todėl dabar jais rūpinasi profesionalus dresuotojas. Šios savaitės įvykis pagrindinis buvo, tai vakar ryte gavom iškvietimą į Janušovos gatvę 103 namą, kad yra du agresyvūs šunys, kurie apkandžiojo keli žmonės, taip pat išpjovė kaimynų paukščius bei kelias avis. Ten nuvykę mes radom jau policijos pareigūno ekipažą, taip pat mūsų laukia Kėdainių miesto seniūnas.
Šunis mūsų neprisileido, jie buvo pakankamai agresyvūs, į kiemą mes įeiti negalėjom, todėl buvo pastatyta speciali gaudyklė šunim pagauti, tačiau šunis įėjo, suėdė visą maistą, pasišalino iš jos, neužminiant specialaus laiptelio, kad gaudyklė užsidarytų. Tada buvo nuspręsta gaudyti specialiomis šuninėmis lasdomis, kadangi buvo du šunis, vienam žmogui nebuvo saugu įeiti į kiemą, kadangi pagavus vieną šunį, kitą šuo tikrai puls. Todėl buvo pasitelkta mūsų kolegų iš Kauno pagalba, tai yra PIFA savanorė, kuri tiesiog gyvena Kaune, jinai atvyko ir padėjo pagauti tuos šunis. Šiuo metu šunis yra mūsų globoje, jie yra perduoti į dresuotojo rankas specialisto ir bus sprendžiama, kaip elgti su jais toliau. Spėjame, kad tai bus socializuoti šunis ir su jais viskas bus gerai. Ar dažnai gauna tokių kreipimus ir reikia tos šunis paimti? Šiai dienai būna. Ypatingai kaimo vietovėse, šunis apkandžioja žmonės, ta problema dar yra išlikusi. Taip pat didelė problema yra rytai žmonės savo šunų nevedžioja, o tiesiog juos paleidžia. Ir būna atveju tikrai būna, kaip ir žmonės apkandžioja ir kitus šunis užpuola. Tai į dieną mes gaunam po vieną skambutį tikrai visada. Neprižiūrėtų iš tų būna labai retas atvejis. Visai neseniai turėjom Širvinsko istoriją, Mindaugo gatvėje, kai buvo neprižiūrėti šunis ir jie buvo paimti, dabar per mėnesį va, antras atvejis Janušavos gatvė. O pagrindė tie laksantys šunis, kurie puola, jie turi šeimininkus ir jie tiesiog būna paleisti be priežiūros palakstyti. Šaltuoju metų laiku ženkliai pagausėjo kritusių šernų, kuriems nustatomas afrikinis kiaulių maras. Praėjusią savaitę Lietuvoje rasta daugiau kaip 100 kritusių šernų, už praėjusią 162 gaišenos ir 20 sumedžiota. Mūsų rajone atitinkamai rasta 15 kritusių ir 2 sumedžioti gyvūnai. Valstybinės maisto ir veterinarijos tarnybos specialistams buvo suorganizuoti mokymai afrikinio kiaulių maro apsaugos ir prevencijos priemonės laukinėje faunoje bei kiaulių laikymo vietose. Tačios įstaigos veterinarijos gydytojas Audrius Mikalauskas primena, kaip elgtis netikėtai miške ar savo dirbamoje žemėje radus kritusį šerną, bei kaip apsaugoti namines kiaules nuo užkrato. Dabar šiuo metu yra nustatyta Lietuvoje 1759 šernams afrikinis kiaulių maras. Nuo metų pradžios iš jų 204 sumedžiotiems ir 1555 nugaišusiems šernams. Kaip matote, yra, skaičiai yra gana dideli ir šiuo metu matomas paūmėjimas šitos ligos. Matyti tai yra vis tik dėl sezoniškumo, tai yra paprastėja maitinimasi, tai yra nu, tų šernų sąlygos ir tai matyti atsiliepia bendram tų gaišenų skaičiui. Tuo labiau, kad dažniausiai gaišinas randa tiesiog nuėmus derlių. Pamato tas gaišinas ir praneša mums. Mūsų specialistai važiuoja likviduoti, kitaip sakant, surinktas gaišinas, vadovauja kitom priemonėm, kad židinys, tas galima židinys, ne visos, aišku, gaišinos yra nustatomos teigiamos, tačiau nemažas procentas gaišinos tos skaičiuojamos, tyriamos ir nustačius afrikinio kiaulių maro židinį, na, taikomos tokios bendros apribojimo priemonės. Informuojamas medžiotojų būrelis, kad pas juos yra nustatytas afrikinio kiaulių maro šernuose židinys. Ir viena iš tokių apribojimų tokių priemonių, tai yra, kad jiem nurodoma kiekvieną savaitę eiti ieškoti tą miške kritusių gaišinų šerno ir vėl, jeigu mus randa, vėl praneša mum ir mes vykdome afrikinio kiaulių židinio likvidavimo priemonės. Šerno gaišina paprastai užkasama ne mažesniame kaip 2 metrų gylio duobėje. Prižiūrint valstybiniam maisto ir veterinarijos gydytojui inspektoriui ir po to atliekama tos vietos dezinfekcija. Na ir toliau pildomas aktas ir mėginiai siunčiami į
laboratoriją diagnozai patvirtinti. Kėdainių rajone jau likvidavo savo ūkius apie 100 kiaulių augintojų. Dar 48 ūkiai yra padavę paraiškas tai padaryti, tad iš viso liko tik apie 200 kiaulių augintojų ir 4 stambūs ūkiai. Tačiau šiemet rajone užregistruotas tik vienas afrikinio kiaulių maro atvejis. Tai rodo, kad auginantis šiuos gyvulius tinkamai laikosi saugos ir higienos reikalavimų. Mūsų tarnyba apskritai rekomenduoja, kad nesilankytų miškuose ir nebūtų medžiotojai, kad tie, kurie laiko kiaules, nemedžiotų šarnų ir apskritai kuo mažiau lankytųsi miškuose. Šiuo metu Kėdainių rajonas yra paskelbtas afrikinio kiaulių maro buferinė zona. Kaip žinote, yra įsakymas, kuriame nurodoma, kad visi kiaulių ūkiai laikantis iki 100 kiaulių turėtų būti likviduoti, jei jų ūkiai netitinka biologinių saugumo priemonių reikalavimus afrikinio kiaulių maro atžvilgiu. Tai buvo tos sąlygos nurodytos iki rugsėjo 30 dienos. Didelė dalis smulkių kiaulių ūkių yra įsiskerdę kiaulės ir yra gavę kompensacijas.